Labas vakaras ir būkite pasveikinti visi įsijungę šią tiesioginę Lietuvos krepšinio lygos transliaciją. Su jumis sveikinasi komentatorius Rokas Grajauskas ir sveikinuosi su jumis iš Alytaus, kur mūsų laukia labai įdomi ir labai intriguojanti kova. Susitinka šio sezono pirmenybių outsiderį Alytaus Dzūkija ir Šiaulių krepšinio klubas, žengiantys atitinkamai prieš paskutinėje ir paskutinėje vietose. Tačiau šios rungtynės tikrai nėra bereikšmės, kadangi Alytaus Dzūkijai žūtbūt reikia pergalės norint pakliūti į Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą, kadangi šiandien Kėdainių Nevėžis, kaip ir buvo galima prognozuoti, nusileido Vilniaus Lietuvos ryto ekipai Alytaus Dzūkijai. Pergalė atvertų kelią į minėtąjį turnyrą, kadangi pergalės atveju Alytaus Dzūkija pakiltų į 8-ąją turnyrinės lentelės poziciją. Kitoje barikadų pusėje svečių ekipa Šiauliai turi 2 pergalės šiame sezone ir iškovota pergalė prieš artimiausius konkurentus leistų bent jau pasvajoti apie patekimą į atkrintamąsias. Na ir apskritai, norint kovoti dėl patekimo į atkrintamąsias, šiandien Šiauliam pergalę iškovoti yra būtina. O čia tuo tarpu Alytaus Dzūkija nusiima pirmąjį kamuolį Julius Kazakauskas, Alejandro Hernandesas, Gediminas Navickas ir su jais taip pat Anatolijus Kaširovas bei Paulius Morkeliūnas. Toks vyriausiojo trenerio Andrejaus Urlepo starto penketas. Šiaulių gretose ukrainietis Vladislavas Koreniukas ima kamuolį po nesėkmingos varžovo atakos. Kartu su jo aikštėje Donatas Sabeckis, Martynas Echodas, Arvydas Čepulis ir Tomas Lekūnas. Toks yra Vaido Pauliukėno starto penketas šiose rungtynėse. Beje, įdomi informacija, Šiaulių klubo prezidentas Mindaugas Žukauskas atskleidė faktą, jog šiandieną 2 legionierių, Asenso Ampimo ir Moriso Baumano, nematom dėl skaudžios priežasties. Legionieriai atsisakė žaisti dėl vėluojančių atlyginimų Šiaulių klube ir išties labai sunkius laikus išgyvena bronzinis ir istoriškai bronzinis Lietuvos krepšinio lygos klubas. Matysim, kaip toliau klostysis viskas, tačiau visų pirma, be abejo, visos mintys čia, kur Paulius Morgeliūnas pelno pirmuosius rungtynių taškus. Pirmoje tarpusavio dvikovoje, kuri buvo atidaromoji šio sezono akistata abiem klubam. Pirmosios sezono rungtynės, jos vyko Šiauliuose, ten Alytaus Dzūkija laimėjo 4 taškų skirtumų 82-78 ir ten būtent Paulius Morgeliūnas buvo rezultatyviausias alytiškių gretose. Čia Arvydas Čepulis iš aikštės kampo 2 taškai, mindamas liniją atakuoja Šiaulių veteranas ir lygina rezultatą 2-2. Tačiau nuo pirmų minučių iš žaidėjų kūno kalbos galime matyti, jo išties visi krepšininkai yra nusiteikę kautis, visi supranta šių rungtynių svarbą ir šios rungtynės tikrai nėra bereikšmės outsiderių pasispardymas, o kaip jau minėjau, turi išties didelės svarbos tiek vienai, tiek kitai komandoms. 4-2 po Navicko metimo, čia Lekūnas persveria rezultatą Šiaulių naudai, iš Biržų kilęs krepšininkas, pataikydamas iš toli, 4-5 sužaidusių beveik 2 pirmojo ketvirčio minutės. Ir Alytaus Dzūkijos bandymai dabar jau persverti rezultatą savo naudai. Na, abi ekipos kaip galima ir sėkmingai nuspėti be pernelyg didelio mąstymo ar tikrinimuose statistiniuose protokoluose. Žengia pagal daugumą statistikos rodiklių pačiame lygos dugne. Čia situacija, apie kurią kieme sakydavom mūsų pirmas. Šiuo atveju kamuolys atiteks Šiaulių ekipai, tad Šiaulių pirmas. O grįžtant prie tos komandinės statistikos, dvi nerezultatyviausios lygos komandos, dvi prasčiausiai metančios tiek tritaškius, tiek dvitaškius. Atitinkamai Šiauliai blogiau meta tolimus metimus, vos 27% taiklumų. Arvydas Čepulis čia pataiko antrą iš 2 Šiaulių tritaškių mestų šiandieną, 4-8. O Dzūkija kiek taikliau meta tolimus metimus, tačiau yra paskutiniai pagal dvitaškių pataikymą lygoje. Tad dvi komandos, kurios teoriškai turėtų pergalių siekti gynybą, kadangi puolime labai sunkiai sekasi tik vieniem, tiek kitiem. Alytaus Dzūkija turi štai šį ginklą, atkovotus kamuolius. Ir būtent atkovotus kamuolius puolime, pagal juos alytiškiai yra pirmi visoje lygoje, vidutiniškai po 13,5. Ir tiek Julius Kazakauskas, tiek Karolis Guščikas puikiai tą daro. Čia Martyno Echodo dėjimas iš viršaus, 19 metis drebina Alytaus Dzūkijos ginamojo krepšio konstrukcija, 6-10. Ir Šiauliai kol kas puikiai atakuoja iš žaidimo ir demonstruoja, jog tikrai net ir susidūrė su visomis tomis problemomis,
nėra nusiteikę čia būti tiesiog bokso kriaušė, būti tiesiog patrankų mėsa. Kol kas puikus Šiaulių ekipos startas. Visi metimai iš žaidimo buvo taiklūs, visi keturi, 2 tritaškiai, 2 dvitaškiai ir 10 pelnytų taškų per 3 minutės ir 17 sekundžių. Alytaus Dzūkijos vidurio puolėjas Anatolijus Kaširovas stoja mesti baudų. Rezultatyviausias Dzūkijos krepšininkas šiame sezone po kiek mažiau negu 11 pelnomų taškų. Apskritai vienintelis žaidėjas pasiekiantis tą 10 pelnomų taškų vidurkio ribą. Ir pataiko vieną iš dviejų savo baudos metimų. Ir rezultatas 7-10. Šiaulių ekipos ataka, Koreniuko bandymas išvesti Sabeckį. Sabeckis beje yra geriausiai rezultatyvius perdavimus skirstantis lietuvis Lietuvos krepšinio lygoje. Neįtikėtinas skaičius pernai dar nacionalinės krepšinio lygos pirmenybėse žaidusiam krepšininkui. Penktas apskritai visoje Lietuvos krepšinio lygoje ir, kaip jau minėjau, pirmas tarp visų lietuvų. Pirmas 4 vietas užima legionieriai, o būtent Donatas Sabeckis yra tas žmogus, kuris atlikdamas po kiek daugiau negu 5 rezultatyvius perdavimus yra oficialiai geriausias žaidimo kūrėjas gimęs Lietuvoje šiais metais Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Pirmasis keitimas Alytaus ekipoje, Anatolijų Kaširovą keičia Karolis Gušikas. Anatolijus Kaširovas už praeitose rungtynėse nežaidė dėl ligos, praeitose rungtynėse prieš Lietkabelį žaidė, tačiau žaidė labai epizodiškai. Atsiprašau, prieš Pasvalį žaidė praeitose rungtynėse Lytus, o Šiauliai žaidė praeitose rungtynėse prieš Lietkabelį. Ir panašu, jo pavargo būti spardomai Šiauliškiai. Dar vienas taiklus metimas, 7-12. Čia pat Morkeliūnas mažina skirtumą iki 3 taškų. Na, o būtent Kaširovo ta kol kas toli nuo optimalios fizinė forma pareikalauja tokio ankstyvo keitimo ir dabar sąlyginai žemų penketų žaidžia Dzūkija Karolis Guščikas. Vienas geriausių kovotojų dėl atšokusių kamuolių visoje lygoje keičia Kaširovą. Čia gražiai suvaikšto kamuolys Šiaulių atakos metu ir Sabeckis atakuoja iš toli labai netiksliai. Tai fiksuojama pražanga puolime. Šiaulių komandai Tomas Lekūnas atsistumė po varžovo ir gauna antrą asmeninę pražangą pirmojo ketvirčio viduryje. Trečioji Šiaulių komandinė pražanga ir Tomui Lekūnui. Pirmieji pavojaus signalai. 9-12. Artėjant pirmojo ketvirčio vidury Šiauliai išties, o turėtų džiaugtis ir didžiuotis. Pirmąją pirmojo ketvirčio pusę. Puikus pataikymas iš žaidimo ir solidi šio susitikimo pradžia. Alejandro Hernandesas prameta iš toli, Guščikas ima kamulį, iššokęs aukščiau už visus. Ir kova dėl atšokusio kamulio dar kartą laimė Alytus ir Paulius Morkeliūnas. 6 taškai pirmajame ketvirtyje, puikus Morkeliūno startas. Apskritai per pasarąsias rungtynės Morkeliūnas yra vienu iš Dzūkijos lyderių ir renka 2-ženklį pelnytų taškų skaičių jau 3 rungtynėse iš eilės. Apskritai per tas rungtynės vidutiniškai renka beveik po 14 taškų. Tie skaičiai yra svarbus, kadangi iki tol vienose vienintelėse sezono rungtynėse Morkeliūnas buvo surinkęs 2-ženklį pelnytų taškų skaičių ir tai buvo būtent pirmajame susitikime, būtent prieš Šiaulius su metus 18 taškų. Paulius Danisevičius pasirodo aikštėje, čia netaiklus Koreniuko metimas. Ir Danisevičius skuodžiai varžovo aikštės pusę, Šiauliai spėja grįžti ir išsirikiuoti gynyboje. Morkeliūnas arčiau krepšio Kazakauskui, prie Kazakausko Čepulis. Nėra galimybės atakuoti krepšio Kazakauskui, tad tęsis Alytaus ataka. Morkeliūnas iš pagavimo. Netaiklus metimas ir dar sykį pavyksta apsiginti Šiauliam. 11-12. Tomas Lekūnas. Puikus perdavimas Echodui į erdvę ir labai emocionaliai reaguoja šį epizodą Tomas Lekūnas. O emocionaliau galėtų reaguoti ir Martynas Echodas jau antrą kartą drebinantis krepšį. 11-14, dar vienas gražus dėjimas. Dar vienas Šiaulių bandymas apsiginti ir Alytaus bandymas pelnyti taškus. Morkeliūnas, fantastiškas pirmasis ketvirtis. Ir Paulius Morkeliūnas turi jau 8 taškus, sužaidus kiek daugiau negu 6 minučių. Ir ta puiki sportinė forma, kurią pagaliau pasiekė veteranas, kurios ir tikėjęs iš jo Alytaus Dzūkijos ekipa.
Dabar švyti visų gražumų. Čia abiejų komandų keitimai. Jimmy Gaviną į aikštę metą šeimininkai. O svečių komandos gretose net trys žaidėjai yra keičiami. Ant parketo matom Matą Juciką. Atsiprašau visgi. Ar taip, trys krepšininkai. Darius Gvezdauskas, Matas Jucikas. Ir visgi du keitimai, trys krepšininkai lieka aikštėje. Ir Sabeckis pataiko iš toli. 13-17. Sabeckis silpnai meta iš toli, tik 29% pataikymas, tačiau šiandien visiškai laisvas būdamas meta jau antrą kartą. Vienas iš tų metimų buvo tikslus, čia Kazakausko atsakas verčia taškus iš pokrepšio. Geriausiai dėl kamuolių kovojantis atakuojantis gynėjas visoje lygoje. 13-17, atsiprašau 15-17, tik du taškai skiria komandas čia Alytoje. Čepulis, suklaidintas varžovas ir žingsniai. Toks arbitro sprendimas, skėšėje rankomis Arvydas Čepulis. Jo manimu, jis neatkėlė atraminės kojos, bet arbitras šią situaciją įvertino kitaip. Devinas Petersonas. Aikštėje Šiaulių gretose. Guščikas suranda Danisevičių, ten slysteli Devinas Petersonas. Guščikas iš toli ir nepavyksta pataikyti Karolį Guščikui. Šiandieną, kaip ir buvo galima tikėtis, toli gražu nesausakimša Alytaus arena. Nors šiaip pagal lankomumą alytiškiai išties turi kuo didžiuotis ir rodo nemažai pavyzdžių. Likusiems Lietuvos miestams vidutiniškai po daugiau negu 2000 žiūrovų susirenka čia. Stebėti Dzūkijos namų rungtynių, bet jau tokius skaičius pateikia Lietuvos krepšinio lygos oficiali internetinė svetainė. Šiandieną tų žiūrovų gal 4 mažiau. Maždaug 500 sirgalių atėjo čia palaikyti komandos kovojančios dėl tokio svarbaus, sakykime, sezono momento, būtent dėl patekimo į taurės turnyrą, kur beje taip pat gali laukti įvairių netikėtumų. Prienų Biršino Vytautas įsitvirtino 4 vietoje par klubde Klaipėdos Neptūną šios dienos rungtynėse, tad Neptūnas bus antrajame krepšelyje nuo 5 iki 8 vietų ekipos. Bus jame ir susitiks su pirmojo ketverto klubais. Bet ten taip pat įvairių netikėtumų tikrai gali būti užfiksuota. Čia Devinas Petersonas prametęs baudą pats atkovoja kamuolį, metai iš vidutinio nuotolio ir taiklus Petersono metimas. 94 metų gimimo krepšininkas buvo nuo lapkričio pradžios renka vidutiniškai tik po 3,5 taško per rungtynes. Gaivinas Kaširovui. Kaširovas Danisevičiui. Į kraštą Guščikui siunčiamas kamuolys, Osvaldas Mačernis. Danisevičius, šis iš toli ir Pauliukas Danisevičius. Sviedžia kamuolį į krepšį. 18-20 ir vėl tik du taškai skiria komandas čia nuo pirmojo ketvirčio. Rungtynės apylygės, pražangos nėra, Karolis Guščikas. Ir Devinas Petersonas puikiai vaga kamuolį iš Guščiko. Gvezdausko metimas netikslus. Kiek chaotiškas ir labai aukšto tempo krepšinis čia per pastarąją pusę minutės. O šis iki jau fiksuojama pražanga. Pražanga Ryčiui Pipirui. Iš ties, šiandieną abiejose komandose registruota rungtynėm tik po 9 krepšininkus. Jeigu alytiškių gretose taip pat atsisveikinta su Jurijumi Trubinu ir kol kas nepasirašyta sutartis su peržiūroje dalyvaujančiu Jonathanu Hudsonu. Iš Palangos klubo atvyko į peržiūrą Alytaus Dzūkijoje šis įžaidėjas. Sutartį su Palanga beje jau nutraukė ir nesu 100% garantuotas, tačiau kokiais 90% turbūt, jog šiandieną Jonathanas Hudsonas yra arenoje. Ir stebi šias rungtynes, tačiau kol kas Dzūkijos gretose nerungtyniauja. Šiaulių ataka, Gvezdauskas.
Petersonui iš jo reidas ir žingsniai. Nėra pražangos. Ne viena iš komandų kol kas nėra pasiekusi 5 pražangų limito. Kita Šiaulių pražanga jau būtų baudžiama baudų metimais įjūginama į krepšį. Hernandesas. Guščikui dar kartą. Alejandro Hernandesas. Reidas arčiau krepšio. Puikiai surastas Kaširovas. Ir neką mažiau puiki pražanga, kurios autorius yra Devinas Petersonas. Kaširovas nėra toli gražu pats geriausias baudų metikas šiame pasaulyje. O ten kitų atveju būtų garantuoti krepšiai. Atsiprašau, garantuoti taškai į Šiaulių krepšį. O dabar Kaširovui tenka paplušėti. Bando tą pražangą paversi dviem tiksliais baudų metimais. Tai ir daro. Aukštaugis iš Rusijos, rezultatas lygus 20-20. Ir ima tiksėti paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė. Petersonas. Rytis Pipiras. Tęsia Šiaulių ataką. Atakai lieka ne tiek ir daug laiko. Pipiras savotiškai perima kamulį iš komandos draugo. Ne jam buvo adresuotas šis perdavimas. Ryčio Pipiro. Labai nesėkmingas metimas. Čia nesėkmė atsako ir alytiškiai, kurie beje šiose rungtynėse, jeigu atmintis neapgauna, dar nepirmavo nė karto. 20-20. Ir Šiauliai negali laikyti kamuolio iki galo. 10,5 sekundės skiria atakos ir kėlinio laikmačius. Ir čia pražanga prieš metimą atlikusį Darių Gvezdauską. Darius Gvezdauskas keliauja mesti baudų metimų. Beje, 7 rungtynėse iš eilės. Darius Gvezdauskas renka po 10 ar daugiau taškų. Tačiau taip pat susiduria su ta pačia problema, su kuria susiduria ir visas Šiaulių klubas. Darius Gvezdauskas meta iš toli labai daug. Meta po beveik 5 tritaškius per rungtynės. Yra 11 visoje lygoje pagal šį skaičių. Tačiau pataiko tik tai kas 3 savo tritaškį. Ir net viršyje komandos taiklumo vidurkį, tačiau taip pat tas skaičius nėra toks, kokį norėtųsi matyti Dariui Gvezdauskui prie savo pavardės statistikos protokoluose. Alejandro Hernandesas. Laiko vadelė savo rankose dar vienos atakos metu, jo perdavimas Geivinui. Geivino šūvis iš toli netikslus. 2 sekundės. Kamuolys lieka alytiškių rankose. 1:30 sekundės, tai šansas užbaigti kėlinį taiklių metimų ir laimėti pirmąjį ketvirtį. Manau, ką paruošia tokiam atvejui. Alytiškiai puikus perdavimas ir Kaširovas. Persveria rezultatą dzūkų naudai, tad 22-21. Ir pietų Lietuvos klubas prieš varžovus iš šiaurės laimi 1 tašku po pirmųjų 10 šio susitikimo minučių. Abi ekipos ryškiai, stilistiškai skiriasi viena nuo kitos. Alytaus Dzūkija renka savo taškus baudos aikštelėje ir ten. Ir slypi jų stiprybė šiose rungtynėse, kai tuo tarpu Šiaulių Šeliai pataikė 3 tritaškius iš 4 mestų. Ir apskritai savo taškus renka iš už baudos aikštelės ribų. Tik 4 taškai iš apibrieštojo stačiakampio, kai Alytaus Dzūkijos gretose tokių taškų net 14. Tad abiejų komandų žaidybinis planas kol kas pakankamai aiškus. Šis žmogus, Vladislavas Koriniukas, kol kas yra visiškai nepastebimas, nors įprastai per savo 3 žaistas rungtynės Šiaulių gretose meta po beveik 11 dvitaškių per vienas rungtynės. Ir jeigu būtų sužaidęs pakankamą rungtynių skaičių, kad jo statistika būtų įtraukta į lygos žaidėjų statistikos palyginimą, tuomet jis pirmautų pagal šį skaičių visoje lygoje. O antroje vietoje liktų būtent Dzūkijos
bokštas iš Rusijos Anatolijus Kašyrovas metantis po beveik 10,5 dvitaškio per vienerias rungtynes. Čia buvo pirmasis labai netaiklus Šiaulių ekipos metimas. Anatolijus Kašyrovas iš vidutinio nuotolio pataikyti nepavyksta. Paulius Morgeliūnas ima kamuolį po varžovų krepšių, iškart prašo perdavimo iš Alejandro Hernandeso. Morgeliūnas ir slysta kamuolys iš rankų Pauliui Morgeliūnui, bandant įveikti mato Jucko gynybą. Atsiprašo veteranas komandos draugų už šią klaidą. 4 iš 4 dvitaškių Pauliaus Morgeliūno statistikos eilutėje. Nubačių ir 3 atkovoti kamuoliai, bei labai gera energinga pradžia. Ir dabar aikštėje Morgeliūnas, Ryčio Pipiro. Reidas link krepšio, dar vienas absurdiškas metimas. Čia nepavyksta kažkų pelnyti Martynui Ekpadui ir Morgeliūnas atsiduria ant parketo. Arbitrai to epizodo, o tame epizode neįžvelgia nieko neleisino. Pražanga fiksuojama Krasauskui. Sąmoningai prasižengia Šiaulių ekipos krepšininkas, stabdydamas ataką, kadangi ten nebuvo išsidėstę aikštėje šiauliečiai, visiškai laisvas. Dešinėjame atakos krašte buvo Alejandro Hernandesas ir tam būsimam potencialiai jo metimui ir užkirto kelią šią pražangą Darius Bezauskas. Čia Dzūkijos atakos metu kamuolys vaikšto aplink perimetrą. Ir pražanga Martynui Ekpadui baudos aikštelėje. Kašyrovas dėkoja už perdavimą, tad antroji Šiaulių komandinė pražanga antrajame rungtynių ketvirtyje. Martynui Ekpadui pirmoji asmeninė. Du krepšininkai rungtynėse turi po 2 asmeninės pražangas, Tomas Lekūnas ir Karolis Guščikas atitinkamai Šiaulių ir Dzūkijos gretose. Gražus geivino perdavimas Hernandes, atsiprašau, Kašyrovui. Ir puikiai nepagailėjo. Osvaldas Mačernis pelno savo pirmuosius taškus. Taikliausias Alytaus Dzūkijos tritaškių metikas. Ir praeitose rungtynėse taip pat sužaidė labai geras rungtynės Osvaldas Mačernis. Gruodžio 23-ąją į Pasvalio krepšį sumetė 13 taškų ir surinko 9 atkovotus kamuolius. Hernandesas. Dzūkija bando perlaužti rungtynes, bando atitrūkti didesnių skirtumų. Geivino reidas ir gražus. Geivino metimas kairė ranka praskriejus po lentą. 27-21 ir Šiauliai prašo minutės pertraukėlės. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Šiauliai šokėlas. Šiuose neįtin rezultatyvėse rungtynėse ir atkarpa 5-0, kurią antrojo ketvirčio pradžioje surengė Alytaus Dzūkija, jau priverčia prašyti minutės pertraukėlės Vaidą Pauliukėną. Ir Šiaulių ekipa gražina kamuolį iš užgalinės linijos bei pradeda dar vieną ataką. Čia ne tiek ta atkarpa, ne tiek tas 6 taškų skirtumas, kiek būtent psichologinis alytiškių pranašumas, kuris jeigu dar būtų įgavęs pagreitį, iš ties turėjo potencialo tapti rungtynių lūžių, tačiau čia po minutės pertraukėlės šalta kraujiškai Šiauliai surengė savo ataką ir Darius Gvezauskas tolimu metimu kerpa varžovų pranašumą per pus. 27-24 priekyje Dzūkija. Morgeliūnas nėra galimybės įmesti kamuolio Kašyrovui. Džeimsas Geivinas. Dabar tas perdavimas Kašyrovui yra atliekamas ir jeigu viskas baigėsi alytiškių klaida. Penktas prarastas kamuolys. Šiauliai jau buvo perėmę 3 kamuolius. Šioje situacijoje tiesiog išprovokuoja klaidą.
Keitimas, Jamesas Gavinas sadinamas ant suolo, Andrejus Urlepas vėl turi pastabų. Amerikiečiai vietoj iš Čikagos kilusio krepšininko aikštėje, Gediminas Navickas. Čia dar vienas labai netaiklus Šiaulių metimas. 27-24 ir kol kas būtent baudos aikštelėje niekaip nepavyksta Šiauliam rinkti taškų. Tie patys 4 taškai baudos aikštelėje per sužaistas jau kiek daugiau negu 13 minučių. Hernandesas prašo kamulio Kašairovas. Gražiai įvertina situaciją Hernandesas, o čia to paties padaryti nepavyksta Gediminui Navickui. Skėčia rankomis Navickas, tikėjosi Mačernio įkirtimo pro galinę liniją. Osvaldas Mačernis be abejo nebe pirmos jaunystės, šią vasarą gydėsi sunkią traumą, apskritai rezultatyvumu per visą savo karjerą lenkia vieną vienintelį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje, tai savo debiutinį sezoną gimtųjų Mažeikių Naftos krepšinio klube 2001-2002 metais. Osvaldas Mačernis rinko mažiau taškų, kad renka šiais metais, tad prieš 15 metų. Debiutavo veteranas Lietuvos krepšinio lygoje, dabar jis sodina ant suolo Andrejus Urlepas, taip pat sodina ir Anatolijų Kašairovą. Kazakauskas grįžta į aikštę ir Karolis Guščikas. Atkovotų kamuolių lyderiai faktiškai visoje lygoje, vieną vienintelį Drew Gordoną praleidžia į priekį pagal šį statistinį rodiklį. Šie du krepšininkai besirikiuojantys antroje trečioje vietose, čia ir vėl Karolis Guščikas ima kamuolį. Dzūkijos bandymas surengti greitą ataką nesėkmingas. Morgeliūnas link krepšio, taškų nėra, Kazakauskas ima kamuolį, atgal Gediminui Navickui. Ir vėl puikiai kovojo dėl kamuolių, tiek Guščikas, tiek Kazakauskas. Navicko perdavimas, o čia gražiai apsigina ir gražiai kamuolį prasimeta Sabeckis. Jo perdavimas Tomui Lekūnui. Pražanga Gediminui Navickui. Antroji Dzūkijos komandinė pražanga antrajame rungtynių ketvirtyje. Ir Andrejus Urlepas dabar jau prašo minutės per trukėlės. Stoja komandos puolimas. 3 taškai skiria komandą sužaidus 4 minutės antrajame rungtynių ketvirtyje. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Pusėsarės, kurios kviečiate Krištynas, atsiprašau, negalėsiu dalyvauti, nes strigau kamštyje. Tarp savo Mercedesų. Lesiu viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Šį mėnesį gali laimėti milijonieriaus vertą automobilį Mercedes-Benz. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Šiose rungtynėse pataikė 18 iš 20 mestų dvitaškių. Fantastiškas pataikymas, 90%. Kalbant apie būtent dvitaškius metimus. Na, o ir šiandien 3 iš 4 metimų taiklus tuo pačiu ir pridėtas baudos metimas, tad lygų 27-27. Alejandro Hernandesas gražina kamuolį į žaidimą. Osvaldas Mačernis laiku suskumba į pagalbą
ispanui. Rezultatas lygus artėjant antrojo ketvirčio viduriui, tad kovinga akistata kol kas Alytuje. Navickas Kazakauskui, šis Alejandro Hernandesui. Prašo kamulio Morkeliūnas, renkasi kitą sprendimą. Hernandesas, čia štai toks kurioziškas epizodas ir pelno taškus Paulius Morkeliūnas. O šiandieną daug dalinasi kamulio Alytaus Dzūkija, daug rezultatyvų perdavimų iki šio epizodo. Iš 11 iš žaidimo pataikytų metimų 10 buvo atlikti po rezultatyvių perdavimų, tad tai puikiai atspindi. Kaip veikia Andrejus Urlepo pulimas šiandien, o čia Sabeckis smeigia dar vieną tritaškį, Šiauliai vėl priekyje 29-30, ir Sabeckis kol kas taip pat žaidžia geras rungtynes, 2 taiklus metimai iš 3 ir 3 rezultatyvus perdavimai, čia alitiškių klaida, 29-30 ir Šiauliai turi šansą dar labiau pasididinti savo pranašumą. Į aikštę Paulių Danisevičių vietoje Alejandro Hernandeso. Gražina vyriausias treneris iš Slovenijos, Tomas Lekūnas. Perdamas kiek arčiau krepšio, ten sudėtingoje situacijoje Sabeckis pavyksta išsaugoti kamuolį. Koreniukas atgal, na, toks įspūdis jo Koreniukui apskritai. Duota instrukcija šiandien net nežiūrėti į krepšį. Kaip jau minėjau, labai daug metai žaidimo praeitose rungtynėse su Lietkabeliu. 24 taškai, šiandien nulinis pasirodymas, o Osvaldas Mačernis persveria rezultatą dar kartą Alytaus ekipos naudai. Tad daug keičiasi ir dažnai keičiasi pirmaujantį ekipą šiuose rungtynėse. 32-30 paskutinėjame sausio 7 dienos Lietuvos krepšinio lygos susitikime. Na ir iš ties, būtų galima pakalbėti apie tas jau pasibaigusias rungtynes, tačiau kol kas ekipos neduoda tam jokių galimybių. Veiksmas aikštėje verda iš ties intensyviai. Koreniukas Lekūnui, Lekūnas link krepšio, pražanga besiginančiai ekipai. Vienuoliktasis numeris Paulius Danisevičius atsistumė varžovą ir tai jau penktoji Dzūkijos komandinė pražanga. Tomas Lekūnas stoja mesti baudų. Ne itin daug žaidybinio laiko šiame sezone gaunantis krepšininkas. Šiandieną be abejo žaidžia daugiau, kaip žaidžia daugiau ir kad ir tas pats Rytis Pipiras, teko minėti rungtynių pradžioje. To priežastis, Tomas Lekūnas, 77% baudų metikas viso sezono metu. Dabar per anksti žengia į baudos aikštelę vienas iš jo komandos draugų, tad Dzūkija gražina kamuolį iš už šoninės linijos, 32-31. Ir klysta Paulius Danisevičius, dar vienas geras Sabeckio epizodas, Donatas Sabeckis. Pernai tapęs nacionalinės krepšinio lygos čempionu ir naudingiausių finalo ketverto serijos žaidėjų. Dabar žaidžia išties puikias rungtynės. Čia Alytuje Kazakauskas atgal Danisevičiui. Danisevičius 7 sekundės metimui. Danisevičius prieš Echodą, metimas per aukštesnį varžovą, metimas netaiklus, dar vieną kamuolį puolime ima Julius Kazakauskas. Jeigu nesumeluosiu, trečią kamuolį taip, trečią kamuolį būtent po varžovų krepšių. Nusiema Kazakauskas, čia gražus perdavimas po krepšių. Morkeliūnas dėkoja Mačerniui už sėkmingą asistavimą. Ir Dzūkija dar kartą persveria rezultatą, iš ties vyruoja į kairę, į dešinę. Šios rungtynės ne vienai, nei kitai komandai nepavyksta įgauti apčiuopiamesnės persvaros. Čia dar viena pražanga, tačiau pražanga tik trečioji komandinė Šiaulių klubui. Matas Jūcikas keičia Vladislavą Koreniuką. Vis dar su nuliu taškų ukrainietis. Rytaus ekipos ataka, pražanga Matui Jūcikui. Apskritai, priekinė linija šiandieną sunkiai renka taškų Šiaulių gretose. Tomas Lekūnas turi 6 taškų.
Tai yra patakęs vieną tolimą metimą, o baudos aikštelė ir toliau. Tik 8 šiauliečių taškai, 20 tokių taškų surinko Alytaus Dzūkija. Danisevičius nesiryžta atakuoti pats ir čia klysta. Kazakauskas nepavyksta Navickui ištraukti kamuolio iš šoninės linijos Saviškiams į žaidimą. Čiulių perimtas kamuolys, Sabeckis iš toli, 3 taškai. Ir negana to, fiksuojama pražanga besiginančiai ekipai. Itin skaudus epizodas Dzūkams. 3 taškai yra įskaityti ir negana to. Osvaldo Mačernio pražanga stato Matą Juciką. Prie baudų metimo linijos šansas pelnyt 5 taškus vienos atakos metu. Matas Jucikas. Paskolintas Klaipėdos Neptūno šiaulių ekipai nuo atvykimo į Šiaulius. Renka po kiek daugiau negu 8 taškus per rungtynes. Taip pat silpnai meta iš toli 27% taiklumu. Nuo baudų metimo linijos. Matį Jucikui atakuoti sekasi geriau. 75% pataikymas. Tai dabar dar nežymiai kilsteli. Iš Šilutės kilęs žaidėjas. 4 taškų Šiaulių persvara. Kelinuko pradžioje turėjo 6 taškų pranašumą Dzūkija. 27-21, tad nuo tos akimirkos 17-7. Spurtuoja Šiauliai, na ta žodis spurtuoja gal ir ne pats tiksliausias, kadangi ne itin aukšta sparta ir ne per labai trumpą laiką tuos taškus sumeta Šiaulių klubas. 38-36 prieš paskutinę minutę tiksi. Prieš ilgąją pertrauką Sabeckis arčiau krepšio Echodui. Atgal Sabeckiui, Sabeckis šiandieną pajutęs metimą, atakuoja drąsiai, šį kartą pataikyti nepavyksta. Ir nesportinė pražanga Šiaulių ekipai, Sabeckis kešė rankomis. Buvo ten kontaktas aikštės viduryje, tačiau bet jau stebinti šio taško atrodė, jog labiau tiesiog praradęs lygsvarą įsitvėrė varžovo Sabeckis. Suprantama, jog pats nenori pripažinti tos pražangos, tačiau tas kontaktas buvo ir jį praktiškai galima traktuoti kaip varžovo stabdymą greitos atakos metu. Dėl to, jog nesąmoningai tą padarė Donatas Sabeckis. Jis yra toks nepatenkintas šiuo arbitrų sprendimu. O tuo tarpu Julius Kazakauskas nuo baudų metimo linijos. Pelno 2 taškus. Ir Alytaus Dzūkija turės kamuolį savo rankose. Sodina Sabeckį, Vaidas Pauliukėnas ir Robertas Giedraitis. Be abejo, reikia atvėsinti startinį įžaidėją. Devinas Petersonas pasirodo aikštėje. Stoja prieš Alejandro Hernandezą. Alytaus Dzūkija. Tęsia ataką, Hernandezas nepavyksta jam susikurti erdvės po Kašairovo užtvaros. Ir vėl daug perdavimų ir gražiai juda kamuolys Dzūkijos atakos metu. Tačiau galiausiai pataikyti nepavyksta ir Šiauliai gali dar kartą išsiveržti pirmyn, tą ir daro Devinas Petersonas. Gražus Petersono taškai su varžovo pražanga. 40-38. Baudos metimą mes tik tai po minutės per trukėlės. Čia Šiaulių Šiauliai turi 2 taškų pranašumą. Čia itin atkaklioje šių 2 klubų dvikovoje. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu. Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok. Siek geriausio. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda.
Shakels. Kiek užsitęsė Šiaulių ekipos pasitarimas šios minutės pertraukėlės metu, arbitrai jau ragina grįžti ant parketo. Bronzinėmis aprangomis vilkinčius krepšininkus Devinas Petersonas tos mesti baudos metimo. O šiandien 5 taškai, minėjau, jog po 3,5 tik tai renka per pastarąsias eilę rungtynių nuo lapkričio pradžios. Šis įžaidėjas šiandien tų taškų yra, tačiau yra kitų problemų. Devinas Petersonas turi 0 rezultatyvių perdavimų ir 2 prarastus kamuolius. Apskritai sezono metu vidutiniškai po 2,5 sėkmingo asistavimo komandos draugui ir po 1,5 klaidos. Tad tikrai neįspūdingas santykis į žaidėjį. Navickas atgal Kaširovui. Kaširovas iš pagavimo. Labai geras Navicko perdavimas tiesiai, kaip sako, į kišenę metikui. Labai patogioj padėtį pagavo kamuolį Kaširovas ir toks metimas be abejo daug patogesnis. Aukšta ūgį. 40-41. Čepulis iš krašto. Dar vienas taiklus Čepulio metimas. Šį kartą 3 taškus įskaito arbitrai. Ir Arvydas Čepulis žaidžia vienas geriausių rungtynių nuo sugrįžimo į Šiaulių klubą. 8 pelnyti taškai. Navickas atsako dar vienu tolimu metimu. Tad staigiai, akis už akį, dantis už dantį, 3 taškai už 3 taškus abiejose aikštės galuose. Ir Dzūkija pataiko 4 savo tolimą metimą šiandien. Šiauliai tuo tarpu tų tolimų metimų yra pataikę jau 7 iš 14. Pagrindinė priežastis, kodėl Šiauliai laikosi šiose rungtynėse, nepaisant prarastų kamuolių, nepaisant silpno pataikymo žaidimo apskritai, 50% pataikymas atakuojant iš toli ir pusė faktiškai visų pelnytų taškų surinktų būtent tolimais metimais. Dar viena minutės pertraukėlė čia Alytuje, šį kartą pertraukėlės prašo Vaidas Paulikėnas, norėdamas paruošti tą potencialiai paskutinę Šiaulių klubo ataką pirmoje rungtynių pusėje. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Vienas iš įspūdingiausių ir, na, turbūt labiausiai Balkanų trenerių štabą Zorana Čaravičių ir Andrį Urlipą džiuginti turinčių skaičių šiandien yra Lietuvos Dzūkijos rezultatyvių perdavimų. Skaičius per pirmą rungtynių pusėje jau viršijo savo vidurkį sezone atliekamų per rungtynes rezultatyvių perdavimų. Tačiau dabar neperdavimai galvoja lytiškiam, jie turi gintis nuo Šiaulių atakos 5 sekundės metimui Čepulis. Po krepšių Koreniukui ir šiam nepavyksta pataikyti. Nepavyko ir sukurti labai geros galimybės ukrainiečiui Šiaulių klubui. Hernandesas, 1 sekundė, Hernandesas prameta su sirena. Moka pataikyti tokius metimus ispanas, tokiu metimu čia Alytuje. Jis išplėšė pergalę Dzūkijai prieš Utenos Juventus. O dabar 2 kartą su sirena per šias rungtynes. Persverti rezultato lytiškiam nepavyksta ir į ilgą pertrauką ekipos. Keliauja rezultatui esant 43-44, vieno taško skirtumo priekyje absoliutus lygos outsideriai Šiaulių Šiauliai. Tiesioginė transliacija iš rungtynių, kuriuose neišvengiamai viena serija baigsis. 5 pralaimėjimus paeiliui patyrusi Alytaus Dzūkija namuose egzaminuoja 6 pralaimėjimus iš eilės. Jau surinkusi Šiaulių Šiaulius. Ir Šiauliai pradeda antrąją rungtynių dalį prarastų kamuolių. Per pirmąją rungtynių pusę tik 4 kamuolius prarado Šiauliai, kai 10 klaidų surinko Alytaus Dzūkija. Tai buvo vienas iš tų pranašumų, kuriuos turėjo svečiai per pirmuosius 2 ketvirčius.
Alejandro Hernandez metimas iš toli, čia netaiklus Donatas Sabeckis į kraštą Čepuliui, Čepulis gauna bloką nuo Juliaus Kazakausko. Puikus Kazakausko epizodas gynyboje. Na, o kalbant apie tai, ką matėme per pirmąją rungtynių pusę, Alytaus Dzūkija į priekį vedė ketvirtas sėkmingas rungtynės paėliui, žaidžiantis Paulius Morkeliūnas, kuris dabar su kamuliu, o Alytaus varžovų gretose Donatas Sabeckis surinko 11 taškų, 3 rezultatyvius perdavimus, 3 perimtus kamulius ir 0 klaidų. Tad puikios įžaidėjo rungtynės. Na, dabar taip pat Donatas Sabeckis su kamuliu varžovo aikštės pusėje. 43-44 ir išties labai atkaklios, labai įdomios ir labai svarbios rungtynės abiem klubam čia, Alytaus arenoje. Šį šeštadienio vakarą Arvydas Čepulis šį kartą be bloko, tačiau pataikyti nepavyksta veteranui. Ir Kazakauskis nusiima dar vieną kamuolį, šį kartą po savojų krepšių Alejandro Hernandez metimas nuo lentos, taškai ir dar kartą persvartas rezultatas. 45-44. Ir Alytaus Dzūkija ir toliau renka taškus, ne, negalime sakyti, jog vien ar beveik vien, tačiau liūto dalį tų taškų surinko būtent dvitaškiais metimais, 4 taiklus metimai iš 11 iš toli. Čia pagaliau pirmuosius savo taškus pelno ukrainietis Vladislavas Koreniukas. 0 taškų per pirmąją rungtynių pusę, jau teko minėti, 24 taškai į Panevėžio Lietkabelio krepšį praeitose rungtynėse. Ukrainos čempionas 2016 metais su Dnipropetrovsko Dnipro krepšinio klubu. Kaširovo gražus judesys, pataikyti rusų nepavyksta. Čiuliai turi vieną tašką persvarą ir kamlį savo rankose. Tomas Lekūnas. Martynui Echadui. Echadas labai toli nuo krepšio. Gražiai surastas Koreniukas ir dabar jau Šiauliai. Gražiai kuria žaidimą. Geras Echado epizodas ir du būdų metimai, kuriuos mes. Vladislavas Koreniukas, 83% būdų metikas šiame sezone. Tad tikrai vienas patikimesnių aukšta ūgių iš šios distancijos. Ir panašu į tai, jog nesportinę pražangą skyrė arbitrai Alytaus komandai. Koreniukas vos spėjau pagirti, prameta abudu baudų metimus, tačiau kamuolys lieka Šiaulių komandos dispozicijoje. O abi ekipos antrąją rungtynių pusę pradeda tokiais pat penketais kaip ir pačias rungtynės. Ar jokių būtent rotacijos atžvilgių jokių pakeitimų. Abiejose komandose po ilgosios pertraukos Sabeckis sudėtingas ir netaiklus metimas. Julius Kazakauskas ima dar vieną kamuolį. Šeštasis Kazakausko atkovotas kamuolys. Antrajame ketvirtyje dar nesužaista net 3 minutės. Čia Morkeliūnas nelaukia Hernandeso perdavimo. Paleigalinė linija, išmuštas kamuolys. Ir Arvydas Čepulis kiešė rankomis, jo manimu nuo Gedimino Novicko kamuolys krėjo už aikštės ribų. Vaidas Pauliukėnas ramina veteraną ir ragina žaisti, bei plojimais dėkoja už pasangas gynyboje. Alytaus Dzūkija. Gražina kamuolį į žaidimą. Pražanga Morkeliūnas ant parketo. Ir pražanga fiksuojama 8-ajam numeriui. Tomas Lekūnas. Lekūnui trečia asmeninė. Dzūkijos gretose Guščikas turi 3 asmeninės pražangas. Du žaidėjai turintys didžiausią pražangų skaičių, o Lekūnas sodina ant suolo. Vaidas Pauliukėnas, Rytis Pipiras. Kol kas nedemonstruojantis, jog galėtų ar turėtų žaisti aukščiausiame Lietuvos krepšinio lygyje. Šiandien taip pat 0 iš 2 metimų iš žaidimo. Ir tie du metimai išties įsiminė savo, na, sakykim, diplomatiškai kalbant, avantiūristiškumu. Hernandesas prašo kamuolio, Kaširovas perdamas į kraštą Pauliui Morkeliūnui. Morkeliūnas iš toli labai netaiklus. Morkeliūno metimas 12 taškų pirmoje rungtynių pusėje, 6 iš 7 dvitaškių. Dabar tas šūvis iš toli ir pagadina Morkeliūno statistiką, bet be abejo ne statistika žaidėjom galvoje šiuo metu. Vienas taškas skiria komandas, Sabeckis klysta. Pirmoji Sabeckio klaida, Kazakauskas. Navickui 3-3 spėja grįžti į gynybą Šiauliai, pražanga Ryčiui Pipirui prieš Paulių Morkeliūną.
Antra komandinė Šiaulių pražanga. Žaibiškai praskrėjo trečdalis trečiojo ketvirčio. Kol kas komandos tame trečiajame ketvirtyje pelnė po du taškus. Kazakauskas sugeba atsidengti ir priimti perdavimą. Atiduotas kamuolys Hernandesui, prie Hernandeso Poreniukas. Ir gražiai skaito situaciją Navickis, bet Hernandesui nepavyksta pataikyti iš toli. Šiandien šaudo tušiais šoviniais. Ispanas 0 iš 3, 3 taškai, 1 iš 4, 2 taškai, greiti taškai kitame aikštės gale. Alejandro Hernandesas beje pradėjo sezoną tragiškai mesdamas iš toli 18%, tačiau vėliau pakėlė ryškiai šį skaičių per pasarąsias 7 rungtynės, 57% tolimų metimų buvo tikslus iki šių rungtynių. Čia dar ir klaida. Nesusikalba šį kartą Hernandesas su Kazakausku. Jimmy Gaivinas ir Paulius Danisevičius pasirodo aikštėje vietoj Navicko ir Hernandeso. Ir dabar daug žemesnis Paulius Danisevičius prieš Donatą Sabeckį. Gražiai pradeda ataką Šiauliai. Ryts Pipiras. Rizikingas reidas, kamuolys lieka Šiaulių rankose. Gražus Sabeckio perdavimas, dar gražesnis blokas. Anatolijus Koširovas baudžia varžovą. Ir kitame aikštės gale tas pats Koširovas. Atidirbęs gynyboje. Nuraško vaisius ir puolime už tą epizodą. Koširovo 9 taškas šiandien. Neypatingas pataikymas iš žaidimo, tačiau, na, kaip jau teko minėti pirmoje rungtynių pusėje, kol kas nėra optimalios fizinės formos. Aukštaūgis iš Rusijos. Čia Sobeckis drąsiai, bet netiksliai metai iš toli. Danisevičius, mažiausias žaidėjas aikštėje atkovoja kamuolį, tačiau čia pat jį praranda. Mažina tempo Šiauliai. Sabeckis į kraštą Čepulį. Čepulis mėgsta būtent iš kraštų mesti tritaškius. Šį kartą pataikyti nepavyksta. Ir Andrei Zurlepas nurodo Jamesui Gaivinui būsimosios atakos planą. Gaivinas pro galinę liniją. Gražiai išvestas metimui Paulius Danisevičius. Danisevičius spėgia tritaškį, išveda į priekį Alytaus Dzūkiją ir priverčia Vaidą Pauliukėną prašyti minutės pertraukėlės. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kiti tur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Skiria ekipas Alytuje. Ir čia Dzūkai turi tą minimalų pranašumą prieš svečius iš Saulės miesto. Bet kol kas rungtynės ir toliau. Labai atkaklios rungtynės ir toliau tai, ką išties. Tiesiog ne. Šių žodžių prasme galime vadinti susitikimu vykstančiu taškas į tašką. Ir Šiauliai bandys tą dėsningumą išlaikyti ir šios atakos metu. Čia perskaito Karolis Guščikas sumanimą. Gvezdauskui nepavyksta priimti perdavimo, tačiau Šiauliam lieka kamuolys ir 11 sekundžių atakos tęsiniui. Donatas Sabeckis. Tam pačiam Gvezdauskui. Gvezdauskas šiandien turi tik 4 pelnytus taškus, čia pat šeštasis. O jau minėjau, 7 rungtynėse iš eilės, 2 pelnytų taškų skaičius. Artėja prie jo Darius Gvezdauskas ir šiame 18 turo susitikime.
Žymi Geivinas. Prieš Sabeckį. Geivinas. Iš toli per rankas 3 taškai. Džeimsas Geivinas. NCAA paskutiniaisiais savo metais puikiai metęs tolimus metimus. 41% taiklumas išmetant po daugiau negu 7 tritaškius per rungtynes. Dabar pradeda savo profesionalaus krepšininko karjerą. Ir kol kas Lietuvoje jam tuos tritaškius mesti sekasi daug sunkiau. Tik 28% pataikymas. Šiandieną vienas iš 3 tolimų metimų. Gvezdauskas po driblingo. Fantastiškas Gvezdausko šūvis. Patenkintas ir užtikrintas. Grįžta į gynybą. Darius Gvezdauskas. 53, 52 ir vėl. Taškas į tašką. Tritaškis už tritaškį. Labai geros rungtynės čia Alytui. Pražanga polime. Fiksuojama Dzūkijai. Paulius Morgeliūnas. Buvo neteisus, antroji asmeninė Morgeliūno pražanga. O 12 taškų, tačiau tie 12 taškų taip ir lieka. Nuo ilgosios pertraukos 12 numerio statistikos eilutėje. Devinas Petersonas suteikia poilsio minučių Donatui Sabeckiui. Čia koja liečia kamlį Paulius Danisevičius. Ir Devinas Petersonas, 22 metų įžaidėjas, kilęs iš Virginijos valstijos. Antiduoda kamuolį Martynui Echodui. Čia dar kartą Gvezdauskas. Pasitikrina, kiek labai ir kiek gerai jaučia metimą Darius Gvezdauskas. Dar vienas šūvis, dar kartą netaikliai. Pražanga. Fiksuojama Martynui Echodui. Pats atsidūręs horizontalioje padėtyje. Martynas Echodas visgi buvo neteisus. Tad 53-52 buvo galima tikėtis, jog tai nebus itin rezultatyvas rungtynės. Dzūkija vidutiniškai renka po 65, Šiauliai po 70 taškų. Tai yra du blogiausi rezultatai šių metų Lietuvos krepšinio lygos pirminybėse. Kazakauskas Geivinui. Geivinas link krepšio ir kairė ranka metimas netaiklus. Pražanga besiginančiai ekipai kovoje dėl atšokusio kamulio. Ketvirta komandinė. Atsiprašau, visgi Pauliui Morkeliūnui fiksuojama pražanga. Ir galiausiai sodina Andrėjus Siurlė pas Paulių Morkeliūną. Antroje rungtynių pusėje kol kas nulinis Morkeliūno indėlis puolime. Šiauliai varžovo aikštės pusėje. Vieno taško skirtumas ir toliau vos vieno vienintelio. Lekūnas prameta iš tolimo, čia ir ne rankose kamuolys. Gražiai Lekūnas atitveria, uždaro perdavimo lauką. Šioje situacijoje perdavimas Koširovui ir jį stabdo be pražangos Matas Jucikas. Šiaulių ekipos atsakas Petersonas. Gražiai suklaidina Paulių Danisevičių ir verčia taškus. Devinas Petersonas. Geriausios per labai ilgą laiką Devino Petersono rungtynės. 8 taškas. 3 iš 4 metimų iš žaidimo buvo tikslus. Geivinas prieš Gvezdauską. Kašairavo užtvara. Geivinas pataiko dar vieną metimą. Ir tas metimas yra 3 taškų vertės. Plius 2. Dzūkų pusėj. 70 sekundžių grįnojo žaidimo laiko iki 3 ketvirčio pabaigos. Petersonas dar kartą link krepšio, šį kartą į lentos kampą. Žvilgsnis į arbitrus, pražangos nėra, gražus perdavimas Mačernis. 2 taškai. Ir Vaidas Pauliukėnas kol kas neprašo pertraukėlės. Tiksi paskutinė. 3 ketvirčio minutė, plus 4. Alytaus pusėj. Vazdauskas. Lekūnui. Prie Lekūno Mačernis. Lekūnas arčiau krepčio ir kažkokiu misiniu būdu kamuolys pasiekė Jūciką, tačiau Jūcikas klysta. Čia nėra pražangos. Geivinas gauna bloką, bet Karolis Muščiukas krauna kamuolį iš viršaus. Plus 6 ir dabar Vaidas Pauliukėnas jau priverstas stabdyti žaidimą ir prašyti laiko pasitarimui.
LKL pristato geriausi. Sibet LT. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Pastarąsias penkerias rungtynes vidutiniškų 16 taškų skirtumų pralaimėjo Alytaus Dzūkijos krepšininkai, kol kas turi 6 taškų persvarą, žaisdami namuose su Šiaulių ekipa, kurios pastarieji 6 pralaimėjimai per 6 rungtynes buvo vidutiniškų 25 taškų skirtumų. Tad, kaip jau teko minėti antrosios rungtynių pusės pradžioje, viena iš šių serijų pagaliau baigsis ir kažkurio klubos ir gali galės lengviau atsikvėpti. Alytaus Dzūkijai pergalė reikštų patekimą į Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. Šiauliam reikštų bent kiek geresnės nuotaikas ir bent jau atgimusias viltis. Kovo dėl patikimojo atkrintamasis. Tomas Lekūnas labai jau gudrai bandė atiduoti kamuolį. Viskas baigėsi klaida taškais į Šiaulių krepšį. Gvezdauskas spėja išmest kamuolį ir beveik pataikyti įspūdingą metimą, tačiau po 3 ketvirčių Alytaus Dzūkija turi didžiausią šiose rungtynėse 8 taškų persvarą. Labai gera trečiojo kelinuko pabaiga alytiškiams. Mes keliam į paskutinę pertraukėlę tarp kelinukų. Klubo krepšininkai pamažu tolsta nuo varžovų šiose rungtynėse, tačiau tolsta į neigiamąją pusę. Trečiai kelinuką 10-19 pralaimėjo šiauliečiai ir per pirmą rungtynių pusę stebėtinai gerai metė tritaškius, patakė 7 iš 14. Trečiajame kelinuke visus 7 tolimus metimus prametė svečiai. Tad būtent tas niuansas, kuriuo ir laikėsi Šiauliai šiose rungtynėse. Na, du niuansai, mažas klaidų skaičius ir geras pataikymas iš toli. Trečiame kelinuke 5 klaidos, 0 iš 7 tritaškių. Būtent tai ir smūgdo Šiaulių ekipo ir mažina jos viltis kovoti dėl pergalės šiose rungtynėse, kovoti dėl tokios retos pergalės šių metų Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Paskutinę pergalę Šiauliai iškovojo lapkričio 12 dieną, kitaip tariant, jau faktiškai prieš 2 mėnesius. Jimmy Gavino metimas netaiklus, kamuolys pasisukęs ant lanko, krenta į išorinę pusę. Šiauliam reikia energingos ketvirtojo kelinuko pradžios, reikia taškų. Koreniukas, Gvezdauskas, Echodas, Lekūnas ir Petersonas. Toks Saulės miesto penketas. Koreniukas, reikėjo mest. O čia nesportinė pražanga ir čia nebejotinai nesportinė pražanga Devinui Petersonui. O tas vienas sprendimas baigėsi labai liūdnai Šiauliams. Antroji pražanga. Panašu, jog tą pačią pastabą turėjo ir Martynas Echodas, legionierių iš Ukrainos. Iš ties neretai erzina mano profesijos atstovai. Visados aiškinantys, kaipgi turi elgtis krepšininkai aikštėje, tačiau šioje situacijoje labai natūraliai išsiveržė ta pastaba. Čia Danisevičius sumeta abu daugiau metimus. Paulius Danisevičius. 21 metų jaunas įžaidėjas didina Dzūkijos persvarą pirmą kartą šiose rungtynėse iki 2 ženklės. 10 taškų kamuolys Dzūkijos rankose, Karolis Guščikas, Darvenas, arti mirtino tūris varžovams, plus 13, 67-54, Karolis Guščikas. Nu, taip pat po ilgesnės pertraukos pelno taškus, tik 5 Guščiko taškas šiandien, tačiau jis, na, dar didesnės svarbos šiuo atveju yra ne Lytiškė, o Šiaulių klubui. Guščikas blokuoja Petersoną, Danisevičius,
Gražiai pradeda polenta, dar du taškai, plus 15 ir Dzūkija bėga, dabar jau pilnu greičiu pirmin. Ketvirtasis kelinukas pradėtas spurtų 9-0, atsiprašau 7-0 ir 15 taškų skiria komandas. Gvezdauskas prameta iš toli ir panašu, jog Šiauliai dabar jau susiduria su rimtomis psichologinėmis problemomis. Gražina į aikštę Vaidas Pauliukėnas, Donatas Sabecki. Pakankamai šaltakraujiškai, pakankamai išlaikydamas ritmą komandai vadovavo šiame susitikime Sabeckis. Ir būtent jam sėdint ant suolo, ta didįjį spurtą šiose rungtynėse surengė Alytaus Dzūkija. Geivinas. Hernandesas į kraštą, ten Osvaldas Mačernis. Dar kartą legionierius iš Ispanijos su kamuoliu, 3 sekundės metimui, Hernandesas, Mačernis iš toli. Tai jau būtų visiškai sudaužę, bet kokias Šiaulių ambicijas priešintis. Dabar pavyksta apsiginti, Gvezdauskas dar kartą drąsiai iš toli, dar kartą netaikliai. Darius Gvezdauskas įsidrasina metyti, tačiau tie metimai neatneša pernelyg daug naudos. Vienas iš 7 tritaškų šiandien meta, nes nėra kam mesti, meta, nes reikia mesti. Darius Gvezdauskas, tačiau kartais gal kiek ir perspaudžia su drąsa. 15 taškų skiria komandas. Sabeckis, krašta Gvezdauskui. Šis atgal Tomui Lekūnui. Kamuolys juda, tačiau nejuda žaidėjai. Ir viskas baigėsi dar viena klaida. Pasipylė klaidos, tie netaiklus metimai. Šiauliai kol kas nėra pelnė taško, trečiame keli, atsiprašau, ketvirtame kelinuke. Tuo tarpu Dzūkija tų taškų yra sumetusi jau 10 ir 10-0 per pirmąsias 3 lemiamo kelinuko minutes. Džeimsui Geivinui asmeninė pražanga, nesiginčiai su arbitrais Geivinas. Plius 18 lytiškių pusėj, tad dabar jau ir tos emocijos visai kitos. Ir tie švilpukai be abejo mažiau erzina, negu rezultatui esant apylygiam. Byra Šiaulių ekipa, byra puolimas, dar vienas. Na, jau galima sakyti, desperatiškas metimas iš toli. 7 iš 14. Tokį skaičių buvo pasiekę Šiauliai pirmoje rungtynių pusėje, kalbant apie tritaškius. Dabar 7 iš 25. 0 iš 11. Antroje rungtynių dalyje Džeimsas Geivinas. Liepsnoja kaip joninių laužas šią velniškai šaltą šeštadienio naktį. 75-54 Šiauliai priversė prašyti dar vienos minutės per traukėlės. Tėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Pusėsarės, kurios kviečia tik Krištynas, atsiprašau, negalėsiu dalyvauti, nes turgau kamštyje. Tarp savo Mercedesų. Lėsiu viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Šį mėnesį gali laimėti milijonieriaus vertą automobilį Mercedes-Benz. Tu mano auksas, Oskar. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Alytaus arenoje tinkelį skrodžia kamuolys po Džeimso Geivino metimų ir Alytaus Dzūkijos palaikymo šokėjos. Šiaulių ekipai niekaip nepavyksta taip pat prisijungti prie išvardintųjų vienarūšių sakinio dalių. Minus 21 ir beviltiškas ketvirtasis rungtynių ketvirtis 13-0. Jį laimė Alytaus Dzūkija ir be abejo tokie skaičiai varo į neviltį ir taip prisikentėjusi šiame sezone Šiaulių ekipos gerbėjus ir be abejo tuo pačiu ir Šiaulių ekipos taip pat prisikentėjusius krepšininkus. Na, jau labiau ta situacija, kurią minėjo klubo prezidentas Mindaugas Žukauskas,
Du legionieriai atsisako žaisti dėl to, jog vėluoja atlyginimai. Na, jeigu jau yra atsisakoma žaisti, tie atlyginimai veikiausiai vėluoja ne porą dienų ir ne savaitę, o čia žubilinčiamas. Alytui taisyklė gulinčio nemuša negalioja. 24 taškai skiria komandas 16-0. Ketvirtas rungtynių kelinys. Beprotiški skaičiai. Ir pergalės dainas čia traukia Alytaus Dzūkijos ir galiai. Na, dabar jau jokios abejonės nekyla siekiant rasti atsakymą į klausimą, kas gi laimės šias rungtynes. Tad Alytaus Dzūkija išmeta Kėdainių Nevėžį iš Karaliaus Mindaugo taurės turnyro, na, tiksliau, atima bilietą iš Kėdainių klubo į minėtąją sporto fiestą. Įdomu ir tai, jo vyks burtai, kurie ir nulems, kasgi žais su kuo Karaliaus Mindaugo taurės turnyre. Kaip jau minėjau rungtynių pradžioje, pirmą ketvirtą vietas užėmusios ar užimančios šiuo metu ekipos sudarys tą pirmąjį ketvirtą. Penktąją, aštuntąją pozicijas užimantys klubai sudarys antrąjį krepšelį. Ir būtent pirma komanda gali žaisti su 5, 6, 7, 8 ir taip toliau ir taip toliau. Pirmas keturias vietas šiuo metu užima Žalgiris, Lietkabilis, Lietuvos Rytas ir Prienų Birštono Vytautas. Klaipėdos Neptūnas po pralaimėjimo pastarajai ekipai yra penktas, šešti Pasvalio Pieno Žvaigždės, septinti Utenos Juventus. Bei įdomu, jog visi šie trys klubai Neptūnas, Pieno Žvaigždės ir Juventusas turi po lygiai pergalių ir pralaimėjimų, tai būtent 8 pergalės ir 10 pralaimėjimų. Na, į 8 vietą kyla Alytaus Dzūkija po pergalės šio vakaro rungtynėse ir iš jos išstumė puikiai sezoną pradėjusi Kėdainių Nevėžį. Na, ten deja to įstabaus žaidimo išlaikyti Nevėžiui nepavyksta. Paulius Juodžio auklėtiniai, na, kuo toliau, tuo skaudžiau yra nuleidinėjimai ant žemės kiekvienose rungtynėse. Aš šiandien kovėsi gražiai su Vilniaus Lietuvos Rytu. Galutinis rungtynių rezultatas 68-81 vilniečių naudai, tačiau tose rungtynėse tris kėlinius laikėsi Kėdainių Nevėžis. Ir išties, ten galima tik tai pagarbą atiduoti Kėdainių Nevėžį už kovingumą. O kitose rungtynėse Pieno Žvaigždės po trijų kelinių pirmavo 13 taškų skirtumų prieš Utenos Juventusą, tačiau uteniškiai išvyko išplėšė pratesimą ir po pratesimo 95-91 par klubdė pienininkus. O Klaipėdos Neptūnas svečiuose 67-74 nusileido Virginijaus Šeškaus auklėtiniam Prienų Birštono Vytautui. Tad būtent tas pralaimėjimas ir lėmė, jog Klaipėdos klubas yra ne pirmajame, o antrajame krepšelyje, kalbant apie Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. Ir ta situacija labai įdomi, kadangi dabar Klaipėdos Neptūną gaus viena iš pirmų keturių komandų, tai yra Žalgiris, Lietkabelis, Rytas arba Pieno Žvaigždė. Atsiprašau, Prienų Birštono Vytautas. Ir išties to burtų scenarijaus ir tokio likimo tikrai, manau, jog nenori nei viena iš išvardintųjų komandų. Kažkas ištrauks tą trumpą degtuką ir bus priversti jau ketvirtfinalyje luptis su Klaipėdos Neptūnu. Beje, labai įdomi situacija ir ta, jog ketvirtfinaliai vyks įvairiuose miestuose ir taip pat bus traukiami burtai, kurie ir nulems, kuriuose miestuose sirgaliai galės pasimėgauti Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynėmis. Čia tuo tarpu 21 taškas skiria komandas, sužaidus 6 minučių ketvirtajame rungtynių kelinuke. Koreniukas Arvidui Čepuliui. Čepulis iš savo mėgstamo taško, dar kartą netaikliai. Šiuliai ir toliau fatališkai blogai meto tritaškius antroje rungtynių pusėje. 0 iš 12. 0 iš 12. Ir kalbant apie klaidas, 9 klaidos, kai tik tai 4 kamuolius buvo praradę per pirmuosius du kėlinius Vaido Pauliukėno auklėtiniai. Kova dėl atšokusių kamuolių Alytus laimė 36-22. Rezultatyvus perdavimai 24 alytiškių. Jie vidutiniškai renka po 14,5 per rungtynes, tad labai geras skaičius Andriaus Kurlio pavadovavimai komandai. O
tuo tarpu Šiauliai turi tik 9 rezultatyvius perdavimus. Tad ir vėl daugiau klaidų negu rezultatyvių perdavimų, toks ir yra Šiaulių sezono vidurkis. Jie vidutiniškai atlieka taip pat po kiek mažiau negu 15 sėkmingų asistavimų komandos draugam, o tuo tarpu praranda po beveik 17 kamuolių, tai didžiausias toks skaičius Lietuvos krepšinio lygoje. Ir per pastaruosius, jei nesimiluosiu, 5 metų visos komandos, kurios turėjo neigiamą rezultatyvių perdavimų ir klaidų santykį, užėmė paskutinę vietą Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse. Čia Gediminas Navickas grįžta į aikštę. Jamesas Gaivinas su 16 taškų sėda ant suolo ir veikiausiai į aikštę nebegrįš. Dar vienas labai geras Gaivino rungtynės, vienas geriausių šiame sezone. Už praeitame ture jis sumetė 17 taškų. Jei atmintis neapgauna, taip ir yra 17 taškų į Utenos Juventuso krepšį ir tai yra kol kas rezultatyviausios rungtynės Jameso Gaivino profesionalaus krepšininko karjeroje. Šiandieną vieno taško pritrūko iki to skaičiaus pakartojimo. Pamažu įsibėgėja Gaivinas, nors vis dar žaidžia banguotai, tačiau tie skaičiai jau ima darytis vis solidesniais. Čia štai tokia ataka, Julius Kazakauskas ir Karolis Kuščikas. Atkovotų kamuolių magnetai dabar suranda vienas kitą ir itin gražiai. Užbaigė ataką ir toliau tęsė Šiaulių klubo kančias 18 turo rungtynėse, plus 24 Dzūkijos naudai. Dar vienas perimtas kamuolys, Kazakauskas Hernandesui, gražiai pranugara Hernandesas Kazakauskui. Ir šis įsirašo dar vieną rezultatyvų perdavimą. Pagavo bangą ir tos bangos nebepaleidžia šeimininkai. Iš ties puikios rungtynės, tiksliau puiki antra rungtynių pusė. Alytaus Dzūkijai 23-5 ketvirtame rungtynių kelinuke. Čia tą skirtumą kiek mažiau gėdingų paverčia Tomas Lekūnas. 85-62. Šiaulių komandoj vienintelis Donatas Sabeckis surinko 2 pelnytų taškų skaičių. Dar 2 taškai, Karolis Guščikas. Tęsia Alytaus Dzūkijos itin sėkminga ketvirtąjį kelinuką. Būtų galima kalbėti apie trumpą suolą šiuo atveju. Abi komandos verčiasi tik 9 krepšininkais. Elementrai neturi daugiau registruotų žaidėjų šiose rungtynėse. Tačiau Alytaus Dzūkijoje, jeigu yra, sakykime, neaukščiausio meistriškumo krepšininkų, tai Šiaulių gretose tokių taip pat yra ir yra galbūt ir daugiau. Netaiklus Koreniuko metimas. Alejandro Hernandesas Navickui. Navickas suklaidino varžovą. 5 komandinė pražanga Šiauliam. Gediminas Navickas stos prie baudų metimo linijos. Per pasarąsias 4 rungtynes, beveik po 12 taškų. Renka šis ilgą laiką Rumunijoje. Rungtynėvęs krepšininkas. O šiandien 16, kaip jau minėjau, sumetė Jimmy Gaivinas, 11 taškų sumetė Osvaldas Mačernis, 12 Paulius Morgeliūnas, 10 sumetė jaunasis Paulius Danisevičius. Vidutiniškai vos po 2 taškus renkantis antrą sezoną Dzūkijoje žaidžiantis krepšininkas. Ir Paulius Danisevičius pirmą kartą šiame sezone sumeta tą 2 pelnytų taškų skaičių. Ir be to ir pirmą kartą savo karjeroje. Tad Paulius Danisevičius sužaidžia karjeros rungtynes šiandieną prieš Šiaulių krepšinio klubą. 10 taškų, 1 rezultatyvus perdavimas, tačiau taip pat gera energija pakilus nuo suolo. Alejandro Hernandesas gražiai Kazakauskui, Kazakauskas pašokdino varžovą. Ir Šiauliai, jeigu tai būtų boksas, Vaidas Pauliukėnas ir Robertas Giedraitis jau kada jis būtų išmetę baltą rankšluostį į ringą ir paprašę pabaigti šį talžymą. Tačiau to padaryti dėja nepavyksta. Čia Alytaus Dzūkijos sirgaliai net uždega
vienos ar kitos kilmės dūminį užtaisą. 92-62 ir be abejo įspūdingiausia Alytaus Dzūkijos pergalė. Be Alytaus Dzūkija iki šių rungtynių per visą sezoną tik du kartus buvo pasiekę 80 pelnytų taškų ribą. Du kartus per visą sezoną per 17 rungtynių ir tie būdų kartai buvo išvykoje. Tad rezultatyviausios apskritai šiame sezone rungtynės, rezultatyviausios nepalyginamai. Kalbant apie namų rungtynės ir šiandieną čia taip negausiai susirinkę Alytaus krepšinio entuziastai itin geros nuotaikos keliaus namo. 94-64 kyla iš savo vietų sirgaliai. Paskutinė ataka. Sabeckis atmeta kamuolį Jucikui Kazakauskas. Žvėriškos rungtynės, žvėriškas taškas šiose rungtynėse. Na dabar net atsiprašo Julius Kazakauskas varžovų už tą paskutinį bloką. Plius 30. Ir Alytaus Dzūkija keliauja į Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. O mes dėkojame visiems Lietuvos krepšinio entuziastam, kurie stebėjo šias rungtynės tiesiogiai. Ačiū jums iš visos širdies, nuo širdį pagarba. Komentatorius Rokas Grejauskas spaudžia jums dešinę iš kitos ekrano pusės ir atsisveikina iki kitų susitikimų. Laimingai!